Sveikinimai su pergale. Koks buvo šių rungtynių planas? Koks buvo planas? Ačiū visų pirma už sveikinimus. Planas buvo, kaip visada, 4 rungtynės iš eilės neprasileisti įvarčių ir įmušti įvartį. Dar vienas sausas rungtynės. Liekate vienintelį A lygos komandą nepraleidusi ne vieno įvarčio. Sekasi, ar jūsų gynybos linija geriausioje visoje linijoje? Gal visų pirma, aš taip žinot, apie tą gynybos liniją galim vėliau pakalbėti. Noriu dedikuoti čia pergalę Tomui Rapalavičiui. Noriu pasakyti, kad asmeniškai labai gerbiu, jis man yra geriausias komandos žaidėjas. Ir labai, labai sunku man čia moment, nes empatijos jausmas, tai Tomai, tau skiriam šią pergalę ir lauksim sugrįžtant į aikštis, tai mylim tave, norim pasakyti. O apie gynybos liniją, tai vienareikšmiškai, jeigu mes neprasileidžiam įvartį, tai mes gerai dirbam. Tomas Rapalavičius patyrė traumą. Kiek skausminga ši netektis, gal žinote, ar ilgam gynėjas iškrito iš rinktinės? Ką tik iš rinktinės, išrikiuotis, ta prasme, nežinom, kiek, bet sunki traum sezonas, manome, nežinau, sunku ką kalbėti, žinot, jo. Tapate A lygos lyderiais, kiek ilgai planuojate čia likti, išlikti? Įdomus klausimus, kiek planuojam išlikti, kiek stengsimės, tiek išliksim, tiek būsim, čia, žinot, norim būti lygoje, norim būti konkurencingi ir tiek, o jau laikas parodys.